Labas visiems, šiuo metu esam seminare Pinigai ir verslas Jevgenijus Šaniš Kaune. Ir turiu čia du pašnekovus ir labai trumpai noriu pakalbinti, dėl ko jūs atėjot? Pirmiausia, pasisemti žinių, patirties. Labai patinka Jevgenijus energija, jis tikrai moka užvesti ir sukuria puikią atmosferą, labai stipriai motyvuoja ir tiesiog praplečia suvokimą, keičia tavo mąstymą, kryptį, kaip pats minėjo, keičia tavo vektorių. Nu va, tai jau įpusėjo seminaras ir jau tikrai žinai, ką veiksi po jo? 100% ne, bet suradau partnerių. Būsimųjų partnerių ir mano lūkesčiai jau atsipirko. Investicija gera buvo. Ir tada dar paklausiu tavęs, dėl ko atvykai čia? Aš tai norėdamas gauti kelis atsakymus per seminarą, kaip man toliau daryti su savo antro puslapiu. Ir tiesiog paklausus ir gavau tą strategiją, dabar ką grįžęs namie turėčiau pradėti daryti. Kryptingumą tokį, ne? Jo, ta kryptė tokia. Nu, labai džiugu. Tai ką, investicija pavyko, šypsenas matau, ką, gero kelio jums, jo, mes teiksimės ir toliau ir ką, stebėkit mus, tai viskas, visi praeikis. Ačiū.